tai sveiki, tai kaip matom, trupiniu šį kartą pradedam su tokia disciplininė sritim, kur susikerta filosofija ir kognityviniai mokslai. Ir šitas pavadinimas, jis iš dalies yra neteisingas, ta prasme, kad suvokimo filosofija pati taip pat yra kognityvinių mokslų dalis. Bet čia reikėtų suprasti tą, kaip santykį, tarkim, tarp suvokimo filosofijos ir likusių kognityvinių mokslų. Tai galbūt norėčiau iš karto pradėti nuo savo vienintelio skaidrės, galima sakyti, kur norėčiau rasti tas sąsajas tarp to, kas dabar vyksta mokslė, kokie yra pagrindiniai požiūriai ir kokie yra pagrindiniai požiūriai filosofijoje. Tai jeigu pradedant nuo to, kas yra filosofija, tai vienas iš požiūrių yra komputacinis požiūris arba vadinamas dar reprezentacinis požiūris. Dabar remiantis šituo požiūriu galima sakyti, kad jutimai ir suvokimas yra tarsi kažkuria prasme yra du atskiri procesai, bet kažkuria prasme tai yra vienas procesas. Jutimai yra suprantami kaip procesas, kurio metu yra gaunama objektyvi fizinė kažkokia informacija, tam tikros energijos, kurios yra transformuojamos transdukcijos metu į kitą energiją. Tai yra, pavyzdžiui, gaunamos kažkokios elektromagnetinės bangos, ir fotonai patenka į receptorių ir yra transformuojami į nervinius impulsus, ar tai būtų kažkokia cheminė medžiaga, kuri per uoslės ir skonio receptorius patenka ir taip pat transformuojama į vienos rūšies tos nervinius impulsus, kurie vėliau keliauja į smegenis. Tai šitas procesas toks tarsi daugiau būtų galima vadinti bottom-up vadinamas, iš apačios į viršų toks apdorojamas, tačiau ne visai, kaip minėjau, jie yra susiję ne visai perskiriami. Na, o suvokimas būtų tarsi tas procesas, kai yra labai svarbus mūsų lūkesčiai, mūsų pirminės kažkokios nuostatos, konceptai, kuriuos mes jau turim suformavę apie tam tikrus objektus. Ir tas apdorojamas tada daugiau toks yra top-down, tai yra toks iš viršaus į apačią. Bet kaip minėjau, jie yra tokie tarsi nepertraukiami. Dabar ką buvo galima iš karto atkreipti dėmesį, žiūrint filosofo požiūrį, tai kad visi iš principo šitie požiūriai yra realistiniai, visi jie postuluoja, kad fizinis pasaulis už mūsų egzistuoja. Ir dabar, jeigu taip toliau žiūrint, ko komputacinis požiūris yra panašus į filosofijoje esantį požiūrį, vadinama ne tiesioginių realizmų arba taip pat reprezentacinėm teorijom, tai pagrindinis principas yra reprezentacija pati, kad mūsų suvokimas yra netiesioginis. Tai yra, jeigu aš matau kėdę, tai aš matau ne kaip pačią kėdę, bet kėdės psichinė reprezentacija, kuri yra, na, jeigu žiūrint komputacinį požiūrį, tai, na, sukonstruojama tarsi. Tai filosofijoje šitas netiesioginis realizmas yra senas daiktas, pavadinkim, senesnis nei moksle. Ir, kaip ir minėjau, yra tas suvokinysis netiesioginis. Tai prie šito dar šiek tiek grįšiu, o dabar pereinu tada iš karto prie kitos dalies, viršui, tai būtų ekologinis požiūris mokslo. Jisai yra mažiau populiarus. Pavyzdžiui, komputacinis požiūris yra labai dominuojantis ir jeigu taip žiūrint pagal įtakingo veikėjo apskritai kognityviniuose moksluose Maro veikalą Vision ir ilgesnis tas vadinimas, bet pagal šitą veikalą yra tam tikri lygmenys išskiriami ir tada labai puikiai galima inkorporuoti ir neurofiziologų daromą darbą, ir psichofizikų, ir taip toliau įvairių tų sričių. Tai, pavyzdžiui, ekologinis požiūris yra ne tiek populiarus ir šitas požiūris yra tiesioginio realizmo forma. Tiesioginio realizmo forma jis yra todėl, kad teigia atitikniai, pavyzdžiui, kompetaciniam požiūrį, kur yra daugiau toks traktuojamas, pavadinkim, stimulo skurdumas, tai ekologinėme požiūrėje daugiau yra nurodoma, kad aplinka patinai yra labai turtinga ir ta aplinka, tos aplinkos visai informacinai tiesiog tarsi yra įspaudžiama į jūsles. Tai jeigu turėtume, nu, galima kažkaip galbūt nubražyti, jeigu čia būtų, nežinau, kažkas panašus, tarkim, į smegenis, tai aplinka jinai pati savaime yra labai turtinga ir visa, ir net nereikia to vadinamo top-down apdorojimo, kas būtų ar net ir su tos psichikos didelio veikimo, viskas jau tarsi ateina čia. Tai jeigu, pavyzdžiui, turime komputaciniam požiūrį, kad yra konstruojama, yra ten, tarkim, požymių detektoriai, nustatomi, kad tam tikri neuronai atsakingi, tarkim, už kažkokių vertikalių, tarkim, linijų atpažinimą, kiti už horizontalių, dar kiti ten už 45 laipsnių pakreitų, ir tarsi ta kėdė yra, jinai sukonstruojama.
Tai yra jinai ne pati aplinkoje kažkaip, nu, aplinkoje kokia jinai sunku ir pasakyti, bet jinai tarsi yra sukonstruojama. O čia teigiama, kad ta aplinka jinai pati jau gausi, yra turtinga tos informacijos ir ta informacija tiesiog ateina ir tolesnio tam psichikoje apdorojimo didelio nereikia arba tiesiog galima nesiremiant komputaciniam ar reprezentaciniam sąvokom paaiškinti tą suvokimą tokiu būdu. Tai yra iš principo tik tai bottom-up apdorojimas ir, na, kaip minėjau, va tokio pobūdžio. Ir čia yra svarbus dar labai suvokimo ir veiksmo toks duetas, pavadinkim, tai, kad ta kombinacija yra, na, neatskiriama. Gibsonas teigia vienas iš, na, proponentų ir po to jau pasiekėjai tęsia šią teoriją. Tai Gibsonas teigia, kad suvokimas ir veiksmas yra neatsiejami dalykai. Tai yra suvokimų mes gauname informacijos tolesniam veiksmui, o veikdami, judėdami mes gauname taip pat tą suvokimo informaciją. Ir čia galima matyti, kad suvokimas yra traktuojamas kaip aktyvus, bet aktyvus ne ta prasme, kad smegenyse yra kažkas aktyvaus vyksta, tarkim, tas aktyvus apdorojamas, bet aktyvus ta, na, tokia fizinė tiesiog prasme. Ir šitas požiūris yra daugiau kalba apie, tarkim, veikėją, agentą, kuris yra aplinkoje aktyvus ir daugiau netgi psichikos traktacija yra tokia kitokia šiek tiek, daugiau linkstanti link to, ką būtų galima vadinti įkūnito pažinimo kažkokio, tai net kad tas pats psichikos suvokimas yra kitoks. Dabar tiesioginis realizmas filosofijoje arba dabar dar vadinamos santykiškumo teorijos, jos iš principo irgi ką teigia, tai yra teigiama, kad vėlgi objektas yra suvokimas tiesiogiai. Tai yra, jeigu aš matau kėdę, tai aš matau tą kėdę tiesiogiai, o ne kažkokią psichinę reprezentaciją esančią mano galvoje. Tai yra tarsi, matau tos kėdės prezentaciją. Tai yra pati kėdė yra kaip prezentacija ir nėra kažkokio tarpo. Tai yra tame tarpe, va ši čia yra santykis, kuris yra neredukuojamas, jis yra fundamentalus ir čia niekas neįsiterpia. Dabar nereiktų suvokti to labai primityviai, kad, tarkim, filosofai atmeta čia visą tai, kas vyksta tinklainėje, kad ten, ar ten, tarkim, auksies būgnelio, ten sraigės veikimą, tai jie tiesiog žiūri kitokių kampų, tai žiūri tai kaip kažkokią kauzalinę grandinę, daugiau kaip tokias sąlygas suvokimui atsirasti, bet ne patį, tarkim, tokį jau, na, tarkim, nereprezentatyviai traktuoja šitos dalykus. Ir iš principo dėl to yra galimas, na, tas toks tiesioginis suvokimas, net kai mes žinom, kad vyksta kažkokie procesai ten tinklainėje, tarkim, ar nerviniai impulsai ir taip toliau. Dabar kuo įdomu, tarkim, jeigu žiūrinti pačių filosofinių šitų pozicijų skirtumus, tai kaip matoma prie netiesioginio realizmo objekto yra klaustukas, tai iš principo, kai mes turime fenomeninę patyrimą tokį patį, tiek kai suvokiama, kaip sakom, tiksli, nu, realybėje egzistuojantį to kažkokį tai objektą, tiek kai suvokiame, pavyzdžiui, halucinaciją ar iliuziją. Ir iš principo čia galima tada sakyti, kad, na, galbūt mes, na, čia atsiranda tokie visokie skeptiniai scenarijai, tada gal mes esam tik smegenys stiklainėje, kurios gauna tam tikrą informaciją, ne, ir ten visai gali apsieiti be jokių objektų. Arba kaip, na, Matricos filme, tarkim, Morfėjus, kai klausia, ne, o tai, o ką tu laikai realybę? Jeigu tu laikai realybę, tai kas yra, tarkim, ką girdi, ką matai, tai realybė yra tik tai nerviniais impulsais gaunama informacija ir iš principo ir matrica tada yra realybė. Tai žodžiu, tas toks šiek tiek skeptinis variantas lieka ir čia, bet jis, aišku, jį galima visada taikyti ir šitam atveju. Dabar kaip tiesioginis realizmas dorojasi su tuo, kas buvo, na, tokia vadinama seniau gal nokautuojanti kritika, čia gal 20 amžiaus pirmoje pusėje buvo tokie argumentai, na, kaip mes suvokim tuos objektus tiesiogiai, jeigu, pavyzdžiui, yra galimybė kažkokių iliuzijų. Ir ten pateikiami, pavyzdžiui, ten, tarkim, stiklinė į vandens įmerktas pieštuką ir jis atrodo tiesiog toks, nu, sulinkęs, kaip perstaltas tarsi. Tai dabar, tarkim, tiesioginiai realistai, jie dažniausiai būna disjunktyvistai, jie teigia, kad suvokimo procesas ir halucinacijų procesas, jie yra, na, tokie skirtingi dalykai. Tai yra, kai kalbame apie suvokimą, mes kalbame apie tiesioginį suvokimą, o kai kalbam, pavyzdžiui, apie halucinaciją, tai kalbam apie kažkokį panašų procesą, kuris, pavyzdžiui, yra
na, suvokimas tos tiesioginės kažkokios smegenų būsenos arba galbūt netgi įvedama halucinacijų atveju reprezentacija kažkokia. Ir žodžiu, kaip yra su tuo dorojamas. Tai čia toks, nežinau, gali būti labai iš pradžių painus atrodyti tokio daugiau bendrai lauko, aišku, čia labai supaprastintas visas yra šitas vaizdas, nes iš tikrųjų yra skirtingų autorių ir tose pačiose laukose yra daug skirtingų pozicijų, tačiau čia toks pirmas, tarkim, bandymas užčiuopti, kur yra tas santykis. Tai yra, kad apskritai netgi pozicijos šiuo metu kognityviniuose moksluose filosofijoje yra panašios. Dabar, jeigu reiktų perėti prie konkrečių pavyzdžių, pavyzdžiui, jau daugiau žiūrint tą dialogo aspektą, tarkim, kaip mokslas, ką mokslas duoda filosofija, arba būtų teisingiau pasimti, ką filosofija pati pasiima iš mokslo. Ir iš principo suvokimo filosofija yra tokia sritis įdomi tuo, kad jinai pasiima labai daug ir, tarkim, argumentuose dažnai filosofiniuose, kai yra konstruojama, tarkim, kažkai teorijai pagrysti, yra dažnai remiamasi kokiais nors empiriniais duomenimis. Ir viena priežasčių, kodėl tai gali būti, tai gali būti dėl to, kad na, kognityviniuose moksluose apskritai jutimų ir suvokimo tas rytis yra, na, pavadinkim, labai daug tyrinėta ir yra didžiuliai klodai atrasti, ir ypač jeigu kalbame apie regos tyrimus. Tai tie empiriniai duomenys yra tarsi pasitelkiami netgi konstruojant argumentą arba, pavyzdžiui, juos bandom atsižvelgti, kai konstruojama teorija, kad na, nebūtų didelių kažkokių tai prieštaravimų ir nesutapimų. Tai vienas iš pavyzdžių būtų, tarkim, tas pats teoretikas, kuris daugiau tiesioginio realizmo būtų, atstovas filosofas Alva Noe, kuris kažkiek panašią teoriją į Gibsono konstruoja, kur vėlgi suvokimas yra siejamas su veiksmu. Tai jis teigia, kad, na, tarkim, pasimo karys vieną iš tokio tyrimo, kuris buvo kitas psichologų, vadinamas inattentional blindness, man atrodo, nedėmesingo aklumo. Ir ten tyriamiesiams yra rodomas toks klipukas, kur yra žaidžia dvi komandos. Viena komanda yra apsirengusi baltais marškinėliais, kita komanda juodais marškinėliais. Ir jie vieni kitiems perduoda kamuolį. Ir tyriamųjų yra prašoma, kad jie skaičiuotų, kiek kartų įvyko perdavimas, tarkim, tarp baltos komandos apsirengusių žaidėjų. Ir tada tyriamieji nepastebi, kaip tuo metu, kai jie intensyviai skaičiuoja pro tą visą aikštelį, kaip vadin, pro tą sceną, praeina gorila apsirengęs asmuo, kuris dar savo krūtinę padaužo ir ten yra sekundės pasistaipo. Ir pusė tyriamųjų to nepamato. Ir iš principo galiu prisipažinti ir aš pirmą kartą, kai žiūrėjau, tai irgi tos gorilos nemačiau. Tai ką tai rodo? Tai, na, aišku, tai yra vadinama arba selektyvaus dėmesio toks tyrimas, bet tai rodo, kad mes nesam iš principo tokie pasyvus priėmėjai tos informacijos, kad tokie tiesiog kaip kompiuteriai stovim ir čia tik plaukia elektromagnetinės bangos, kažkokios cheminės medžiagos įeina ir viskas ten taip yra gražiai apdorojama. Kad iš principo tas dėmesys, jisai turi didelę svarbą, nurodant, kas bus suvokta. Ir Alva Noe, kad šitą tyrimą, tarkim, jis pakreipė kažkokiai savo teorijai, bandydamas įrodyti ir veiksmo svarbą. Aišku, šitą galima ir kitos teorijos rėmus bandyti į vietį, ir tai yra daroma. Bet, na, čia toks vienas iš parodymų, kaip tas empiriniai kažkokie duomenys jie yra žiūrimi ir bandome interpretuoti, kažkaip bandant paremti, tarkim, savo argumentus. Ne? Kita įdomi sritis, kur filosofai taip pat žiūri į empirinius duomenys, yra įvairios suvokimo patologijos. Tai kada yra nepažeistas, tarkim, pats jutimo organas, ten akis, ten ar ausis yra nepažeistas, bet yra kažkokie pažeidimai smegenyse, kurie veda prie to, kad yra kažkokie atsiranda suvokimo sutrikimai. Tai ar tai būtų veidų, pavyzdžiui, agnozija vadinama, kai asmo nebegeba atpažinti veidų, ar tai būtų spalvų agnozija, kai žmogus nebegeba atpažinti spalvų ir panašiai. Arba ten, tarkim, judesio agnozija, kai viskas yra matoma tarsi vienas kadras, po to kitas kadras ir nebėra judesio suvokimo. Dabar vienas iš tokių įdomių gal atvejų dar, ne agnozis, bet tarkim būtų toks, kurį filosofai tyrinėjo plačiai, tai būtų toks blindsight, nežinau, lietuviškai verčia aklaregystė arba nesąmoningas matymas, kai asmuo teigia, jog jis kažkokiam regėjimo lauke yra praradęs tą, pavadinkim, sąmoningą regėjimą.
jisai teigia, kad jis nieko tame laukia nemato. Bet kai jo pradedama klausinėti, ar tu matai kažką ten tokio ar tokio, jisai pakankamai tiksliai atsako ir to nebūtų galima paaiškinti tiesiog spėliojimu, na visiškai atsitiktiniu spėliojimu, ta prasme statistiškai reikšmingai yra matoma, kad kažkuria prasme jis suvokia. Ir čia vėl tarsi atsiranda tie svarstymai, bet to, pavadinkim, tos fenomeninio patyrimo klausimas arba tos failijos klausimas svarbos, tarkim, pačiam suvokime. Ir filosofai vėlgi tuo remiasi, na, žiūrėdami, tarkim, ypač jeigu reprezentacinės teorijos rėmose, tai tada sako, aha, mūsų suvokimas čia turi kažkokį fenomeninį pobūdį ir yra kognityvinis kažkoks pobūdis, kuris galbūt yra propozicinis ir tada mes galime šito neturėti, bet kažkas vis tiek atlieka, kažkuria prasme mes suvokiam. Ir iš čia galima tokį netgi galbūt nuokrypį padarysiu, kodėl, tarkim, visgi filosofija yra kaip savarankiškas sritis šitoje vietoje suvokimo filosofija, galim sakyti, va, jie remiasi empiriniais duomenimis, tai ko čia net, tarkim, koks nors teorinis regos mokslas, kuris na, toks egzistuoja. Tai iš principo yra keli, na, daugiau aišku tų skiriamųjų bruožų, bet yra gal du aspektai, kuriuos filosofai na, patys siekia paaiškinti suvokimo teoriją. Tai vienas iš tų dalykų ir yra va šito fenomeninio suvokimo paaiškinimas, tai yra mūsų subjektyvaus patyrimo, kaip mes patiriam tam kažkokius dalykus bandymas paaiškinti. Nu, ir aišku, kitas dalykas, kuris yra toks, na, kaip filosofų, jau pavadinkim prerogatyvą, tai yra epistemologinės svarbos jutimų ir suvokimų paaiškinimas ir bandymas, na, įinkorporuoti į tą bendrą kažkokią tai sistemą. Tai, pavyzdžiui, kas būdinga vat mokslam, tiek vienu, tiek kitam požiūrėjo į tą, tarkim, subjektyvų patyrimą yra labai mažai dėmesio pavadinti teikama. Tai čia toks nukrypimas ir keletas pavyzdžių, gal dar vienas iš jėgų agnozijų ar kažko, tai pavyzdžių būtų sinestezijos, tarkim, pavyzdys. Irgi įdomus dalykas, kai asmuo fiziškai, objektyviai, pavadinkim, esama tik vieno, tarkim, stimulo modalumo, tarkim, yra kažkoks tik vaizdas matomas ir fiziškai nėra jokių garsų. Ir asmuo suvokia ne tik vaizdą, bet suvokia ir garsą. Ir tų, na, įvairiausių gali būti sinestezijos atveju, tarkim, kai matoma, kai, tarkim, suvokiamas tam tikros grafemos, nu, kažkokie skaitmenys ar raidės kažkokiam tai spalvom, tai yra tarsi vienu metu matomas ir vienas ir kitas pojūtis. Ir čia vėl kelia tokius klausimus tada ne tik mokslininkam, bet ir filosofam, kaip tada tie, tarkim, modalumai, kurie atrodo tokie atskiri, kad mes čia turim atskirius jutimo organus, kaip viskas susisieja, tarkim, smegenyse. Na, jeigu čia šių vienų požiūrį vadovavomis, kitais požiūrės galima bandyti kitaip paaiškinti. Ir dabar link pabaigos tada galiausiai galbūt tokį sudėtingesnį klausimą, tai kiek filosofija duoda mokslo, nes čia kalbam apie visgi dialogą, tai yra kiek iš vienos pusės yra įtakos ir kiek iš kitos pusės. Tai šitas klausimas iš principo yra sudėtingesnis, nes, na, palikim, gal mokslininkai ne tiek reflektuoja tos dalykus, kiek iš kur tos yra idėjos atėjusios. Ten galima rasti kokį atsiverčiam įvadą ir matom, nu, ten Aristotelis dar paminimas, ten kažkas iki to, pavadinkim, mokslo susiformavimo. Ten, jeigu kokį psichologijos vadovėlį, tai tarkim, nu, ten iki 1879, kai laboratorija buvo atidaryta pirmoji, tai iki tol ten filosofų tarsi idėjos, o jau po to tarsi kažkaip šiek tiek atskirai, nors akivaizdu, kad ten tos idėjos yra ir iš kitur atėjusios. Tai kaip pavyzdys būtų struktūralizmas psichologijoje, be abejo buvo ne tik psichologijoje, bet ir kitur, tai yra sunkiau pasakyti tuos ryšius. O šiaip, jeigu žiūrint va čia, dar grįžtant prie to, tai tarkim pats Maras savo veikale, kuris, na, kaip minėjau, yra labai svarbus kognityvinių mokslų šitoje srityje, tai vietomis galima matyti, kad oponuoja konkrečiai filosofom, nu, kurie ankstyvieji ten vadinami sense data, tai juslinių duomenų, pavadinkim ankstyvos gal reprezentacinės teorijos užuomazgus, jeigu galima taip vadinti, tai yra kažkokia aktyvi polemika. Na ir jeigu taip žiūrėt, dar nežinau, kitus darbus, tai sakau, yra sudėtingiau matyti, gal jeigu yra nebent kokie klasikos veikalai, jau ten galima matyti kažkokių konkretesnių įtakų, nors vien jau pagal žiūrint šitai, kad yra kažkokie panašumai, na, galima suvokti, kad kažkokie tai santykiai vyksta ir kažkoks tai dialogas greičiausiai vienoks ar kitoks vyksta. Tai būtų tiek.
Gerai, užduodam klausimus. Man atrodo, mes šiandien turim daug gražaus laiko šitam dalykui. Tai neribosim tos būdžio. Yra klausimų? Aš paprašiau gal dėl tas schemos, sąsajos. Man atrodo, jis čia nebūtina, nes atrodo, kad tiek realistas, tiek prezentacionistas, filosofas galėtų traktuoti tas mokslinės teorijas instrumentiškai. Taip, galėtų. Čia ir yra toks, sakyčiau, daugiau bendro pobūdžio kažkoks bandymas tų sąsajų atrasti, bet šiaip nėra čia kaip taisyklė, kad tarkim, tiesioginis realistas negalėtų žiūrėti, tarkim, į komputacinės teorijos kažkokius tai dalykus suprantamus. Galima iš tikrųjų, iš principo, instrumentiškai traktuoti šitos dalykus. Milda, kažką reikia. O tai, tarkim, žvelgiant į tą mokslinį požiūrį, kuris yra reprezentacionalistinis, tai jeigu, kaip tu minėjai, jie pripažįsta, kad daiktai egzistuoja. Tai kaip jie tai pagrindžia, jeigu viskas, ką mes suvokime, yra tik reprezentacijos iš esmės? Jo, čia moksle tai yra priimama kaip iškart prielaida. Tai net nėra, nu, to prasme, nu, nėra kaip tokio klausimo, ar neegzistuoja. Pavyzdžiui, filosofai kaip yra įdomiau, kaip tai reflektuoja, tarkim, Strosimas, kuris, na, bet aišku, Strosimas yra tiesioginis realistas. Nu, bet tarkim, yra, jie sako, kad nu, jeigu mes pradėsime nuo to skeptinio, iš karto turėsim atsakyti į tą klausimą, kaip čia yra su tuo realybės egzistavimu, tai nu, net nepajudės niekur su suvokimo tą teoriją. Ir iš principo, net ir filosofai, nu, aišku, jie kažkaip bando atsakyti, yra tų bandymų atsakyti, tačiau, na, pavadinkim, ne visai tai reikia daug dėmesio, čia irgi kaip jau. Yra ten bandymų, sako, vat, yra skirtingi modalumai, vat, aš matau, apčiopiu, dar kažkaip ir lyg ir visi ten tie jutimai kažkaip man rodo, kad vat, tas kažkoks tai daiktas egzistuoja. Yra ten, na, įvairių tokių vat, bandymų na, parodyti, kaip, pavadinkim, sveiko proto nuostata, kodėl ten egzistuoja tas išorinis pasaulis. Nors tokio tikslaus įrodymo, tai nežinau, nelabai manau. O šiame dialoge ar filosofija daug skolinasi idėjų iš kognityvinių mokslų? Tai čia, kaip ir sakiau, yra sunku nustatyti tą santykį, nes vien jau tam kognityvinių mokslų formavimas laikė, tai ir, na, ir filosofų idėjos jos turėjo didelę įtaką. Gal pavadinkim daugiau, dabar tas skolinimas jis yra, tarkim, pasiemu, aš noriu konstruoti argumentą, pavyzdžiui, aš noriu įrodyti, kad, tarkim, suvokimas mūsų yra tiesioginis, aš galiu paimti kažkokius empirinius duomenis ir juos, na, tiesiog filosofiškai bet, analizuoti ir savo argumentį būdo. Bet kiek tų idėjų skolintas, čia yra sudėtinga, tarkim, nustatyti. Nes čia ir iš vienos pusės eina, ir iš kitos tie dalykai. Na, aš taip žiūrėčiau. Man galvoje galima būtų pasakyti, kad kai kuriais atvejais tai skolinasi riziką. Yra tokių, kurie teigia, kad tai, ką sako mūsų geriausia turima mokslinė teorija, yra pažodžiui tiesa. Taip. Tada pasiėmė viską, viską. Nu taip, čia aišku yra. Ir tada, nu, bet lieka tas klausimas, kaip tada yra skirtumo jau tarp filosofijos ir mokslo. Tai čia tie, kurie sako, kad nėra skirtumo. Nu taip, tie, kurie, nu jo, čia ta akademinė filosofija, nu irgi mokslas, tai kažkaip. O jūs kiek skolinatės? Aš dar, nu, ką, nežinau, dar nedaug, bet manau, kad kažkiek skolinsis. Ne viską, manau, bet galima pasiskolinti. Tai aš tokį klausimėlį, kad būtų linksmiau. Tarkim, dabar, jeigu toks nutinka dalykas, čia būtent dėl realizmo, ne? Kažtai girdime, jo kažkam apsireiškia panelė Marija. Atvejais vienetinis, ne? Tai kartu turbūt eksperimentų daryti irgi negali, ne? Tai dabar kaip čia su šito fenomenu? Jie diskvalifikuota tada netirti, nes tokių mes tiesiog netirim. Ar vis dėlto galima būtų jį paimti ir kažkuria tai šitą skemelį įdėti?
Bet čia iš konkrečiai mokslo pažiūrėjo, jeigu žiūrint. Taip, nes pavyzdžiui, jeigu žiūrėtume istoriškai, tai yra nemažai religinės patirties aprašymų, tarkim, ten vienuolynuose ar dar kur, tada atitinkamai kyla klausimas, tai kas čia per realybė yra, nes vis dėlto jie tą patiria kažkaip, tai čia jūs dėti halucinacijų skirelį, ten šalia tokių, vieniem vieną reiškiasi, kitiem kitą, ne, čia koks skirtumas. Ne. Tai ar kaip šitie dalykai, ne, ar jos šiandien gali kažkaip, tai ar tiesiog mokslas sakytų, na, žinot, jie čia tokie vienetiniai mes netiks. Na, gal dauguma mokslininkų taip ir sakytų, aš net nežinau kaip tiksliai to klausimu, bet nu, gal didžioji dalis ir nurašytų tai kaip į halucinaciją, arba paliktų, nežinau, na, tuos daugiau, tarkim, kažkokius apsireiškimus ar tos šventumo dalykus iš principo daugiau bažnyčia patikrinė, kiek ten, nežinau, kokius metodus, aišku, jie taiko, nes, nu, tų tarkim, apsireiškimų, nu, tarkim, aš manau, kad yra nemažai jų, bet oficialiai pati bažnyčia praleidžia kaip tų tikrų apsireiškimų jų nedaug, tarkim. Tai kokius ten metodus, nežinau, kokius naudoja, gal ir pasitelkia mokslininkus. Ne, ja, tai ten tai atskiriasi jau jų klausimas, ten jų problema. Taip, bet mokslininkai, manau, gal daugiau, nu, gal daugiau ir nurašytų į tą halucinacijų ir iliuzijų skirelį. Gerai, ačiū. Pavyzdžiui, kaip pateikti, dabar gana aktyvus tyrimai vyksta, vadinu, auto body experiences. Kai žmonės įsivaizduoja, kad jie palieka savo kūną ir ten kažkaip jį stebi iš išorės, pasirodo, tą galima labai lengvai padaryti pagaliuko ir kelių kamerų pagalbą. Filmuoji iš nugaros žmogų, rodai priekį ekrane tą vaizdą iš nugaros ir tada tenai su keliais pagaliukais, tai nugara kruteni, tai dar kažką darai. Ir žmonės tada integruoja tą savo reginą vaizdą su savo, reiškia, juntama informacija per reiškia, lėtimo pojūtį ir pradeda jaustis, tarsi, reiškia, jie yra jau kūno išėję. Tai idėja yra tokia, kad kartais tu gali tokius mechanizmus rekonstravęs įtarti, kad galbūt tie pasakojimai apie tokius dalykus jie galėjo atsirasti kažkaip panašiai. Aš tada dar paklausiu vieną klausimą, tavęs tu paminėjai čia fenomenalias patirtis ir aktualijas ir man paskyla klausimas, ar tai yra svarbu tik tiesioginių realistų kontekste, ar galima kalbėti, tai netiesioginių, ar galima kalbėti ir apie tiesioginį realizmą ir tam tikras tas aktualijas. Ir kas tada jos yra tokia atžiūrė? Jo, jie šiek tiek kitaip dažniausiai kalba, nes tada, nu kaip kvalijos dažniausiai kaip ir yra tas, nu, psichinis kažkoks, ne, objektas tam dienos. Tai yra tas perception lygmo. Taip, perception lygmo. O tada tiesiog realistai, jie yra, kaip pavadinkim, vadinami kvalija eksternalistai, kaip sakoma. Tai tada tos subjektyvios, kažkoks subjektyvus mūsų patyrimas ir kažkaip iš tų jau objekto pačios savybių gaunasi. Nes tas suvokimas pats yra, jis toks tarsi nepertraukiamas ir kartais, na, yra kritikuojama, dėl to sako, kad čia kažkokį, na, mistiką jūs kalbat. Tai tas kvalija tada, na, tas subjektyvus patyrimas ir gaunasi iš objekto pačių, tarsi savybių. Ir ne, netgi yra, tada labai įdomus klausimai kyla, tarkim, su ta loko pirminių antrinių savybių perskira, nes, na, tada galima sakyti, nu, spalva, jeigu taip žiūrint, tarkim, mokslininkai komputacinės teorijos remus tikrai sakytų, kad jinai neegzistuoja pačiam objekte, jinai egzistuoja tik suvokinyje. Ir tada tiesiog realistai dorojasi, sako, okei, bet yra objektas, jis tiek kažkokios turi savybės ten reflektyves, tarkim, ir dėl to, vat, ta palija, jinai, nu, tarkim, tas patyrimas, jisai atsiranda, bet jis yra, vat, tas tiesioginis objekto, objekte pačiam tarsi. Kažkaip tai, vat, taip bandoma. Tai jos tada yra kažkaip vis dėlto redukuojamos į tą funkcionalią sąmonę? Ar išlieka tas skirtis tarp tokios funkcionalios sąmonės, kaip vadinama A-consciousness ir tokios fenomenalios sąmonės, kaip P-consciousness? Aš net nežinau, ar jie šitas, bet jo, tu teisingai klausi, ar šitas skirtis būtų. Net nežinau, šiaip jie tą akcentą iš tikrųjų deda ir man analizuoja tą fenomeninį patyrimą, aš nežinau, ar jie atskiria. Daugiau tiesiog kildina iš kitur, bet ar tą skirtį išlaiko, nu gal vėlgi reiktų žiūrėti konkrečiai kokie autoriai. Gal kai kurie atskirtų, gal kai kurie ir gal kai kurie išsivestų į tą funkcionalistinį kažkokį variantą. Dar klausimų? Tai gerai, paklojame.